Sveiki visi! Čia Vardenis. Ir pavardenis. Ir mes žaidžiame BMG. Ir šį kartą sugrįžome su naudotų automobilių užduotimis. Tie naudotų automobiliai yra labai seni. Įspėjame. Ir šį kartą užduotis bus žymiai kitokia. Šį kartą mes bandysime automobilius iškankinti. Ir žiūrėsime, taip, ką jie gali ištverti. Taip, jūs daužysime sienas, darysime užduotį su greičiu, kaip jie atsilaiko visokius daužimus, sviedimus, kaip žmonės išgyventų tą. Taigi, pradėkime. Ir štai mano mašina. Štai ką aš pasirinkau. Jis yra 1987 metų turo versija su rally. Gerai. Jis nieko nebesužinojo per tave. Ši mašina yra iš... Iš devintų rankų. Va. Ar maždaug, jo. Buvo daug sudaužyta. Biškiai. Patyrė daug avarijų šuolių. Dalyvavo ralyje, ką galim pamatyti iš priekinių ratų. Iš galinių nelabai. Ir užsibuginęs turbūt šitas. Turbūt iš lūžo ratai. Na gerai. Dabar sužinokim, ką tu pasirinkai. Štai čia yra mano mašina. Ką tu... Gerai, sutvarkime reikalus. Skaudakį. Atsiprašau, gerai. Gerai, čia yra Volvo kažkokia. Jinai perimta iš mano senelio. Taigi, pavardienis labai nelaikiu sustabdį video, taigi kartoju. Aš jį darau, kad gražiau būtų. Šitą mašiną buvo mano senelio. Čia maždaug iš aštuntų rankų. Mano iš daugiau. Daugiau rankų lietė. Daugiau pati iš mašiną. Volvo ir viskas, daugiau nežinau nieko. Gerai. Nes niekam neįdomu. Ir tau. Taip. Gerai, eikime prie pirmos užduoties. Taigi, pirma užduotis bus peržiūrėti pro štai tuos vakalnelius, ar pro kurios. Nes čia daug. Ne, tuos. Taip, ir pažiūrėt, kaip atsilaikys mūsų mašinas. Taigi, važiuojam. Ir aš padarysiu sulėtim tai, kad atrodytų gražiau. Oi, rankinis stabdis buvo jungtas. Gerai, slow motion, slow. Čia 4 kartus gal sulėtinu. Bum. Tu neleidži žemės važiuoti tik per tuos. Ne, mano kratusi mašina. Pš, atšoksta. Daužosi. Diž. Bum. Ne, nepervažiavau. Jo, ratai išlaužo. Jo. Nu, tam labai duobėtam keliu netinka. Taip. Ar žiūri mano? Važiuok su savo mašina ir patikrinkime, kaip ji atsilaikys. Sulėtinti tai padarysime. Neina. Ne, nepadarėm. Pauk, toj. Pa. Aš laimėjau. Tu užstrigai anksčiau. Grįžkime į startų poziciją. Pavardienio mašina yra geresnė duobėms turiuoti. Nors pasakai, kad ne. Jo. Būtent. Nu, geresnė už mano turėminį. Taip, ir dabar keliausime prie kitos šios kliūčių trasos. Kokios? Va. Tai tu par... va. Šitos va. Jis taigi pelytė ir jie rodo. Čia pelytė nejuda, jos nieks nepastebėjo. Gerai. Bž, aha, bž. Mat pelytę? Ne, nematot, nes per greit juda. Jūs sakys, kad neįžiūri. Gerai, keliaujam. Mano mašinas vidus, raudoni pedalai, viskas čia raudona. Pasirodė, kad durų nėra. Taip, čia toks tuningas. Čia driftai. Kas čia buvo? Turbūt kažkokį lavoną pervažiavau. Kas yra raudonas siūlas? Aš išjungiu. Aš dabar tai nežinau, ko galiu jungti. Gerai, tai... Ten, kai aš pirmesnis atvažiavau. Į dešinę. Tai reikia į dešinę. Gerai, važiavam, kas toliau nuvažiuoja šitos trasos. Tu turėsi pastreniruot, galėsi, nes tu matysi, kaip aš važiuosiu šitą trasą. Matau, kad tu važiuosi šitą trasą. Bet tu gali, kada nori pavažiuoti su jo. Blinai! Feilas. Auč. Vairuotojas išgyveno? Aišku, kad išgyveno, jeigu prisisegė saugos diržus. Nevažiuokite, kad neprisisegė. Nevažiuokite atsisegę saugos diržus. Būtent. Būtinai prisisegite. Nes apsivers mašina ir nieks jas netvers. Bus taip pat kaip pavardienė. Taip. Nu jo, nieks netvers. Jo, atvažiuosiu savo mašiną dabar. Atvažiuoju.
Jo, bet tai... OI! Ką? Ką tu darai? Eik tu savo. Gerai. Važiuojam. Dabar... Važiuoju vardens. Taip, važiuos. Važiuos. Bet turbūt nenuvažiuos. Jokius, jeigu jau čia užstrigtų mašiną. Man atrodo, dabar tau pasirodys, pasimatys, kad blogai, kad jau pasirinkai galinius varomuosius. Galbūt. Jo, bet jau dabar mėtosiu. O, ne, įveik manęs. Aiso. Tik profai gali vairuoti. Išgyveno vairuotės. Susitrenkė galvą, tas aišku. Ir bagažinė atsidarė, iškrito visi nešvarūs pinigai. Kai nešvarūs pinigai, apie ką tu čia kalbi? Nieko nekalbu. Tyliu, gerai, aš skau nieko neskaisiu, gerai. Nu, tai normaliai. Gerai. Na, žodžiu, laimėjo vėl pavardėlis. 2-0. Na ir gerai. Pereikime prie sekančios užduoties. Taigi, sekanti užduotis bus pasiekti kuo didesnį greitį ir sustoti prieš sieną. Taip, mano ratus perdažai geltonai. Turbūt, kad mechanikos jonas. O, raudonai! Raudonas lėmas, o, gerai, dabar geriau atrodo. Viskas raudonu dabar. Tai gerai, tu pasiek didelį greitį nuo čia iki ten. Pala, reikia nuo tos... Nu, tai gali nuo... Nuo čia, nuo tos. Nu, nesvarbu, nuo kur, kad... Tu man reikia liesti su galu sieną. Ačiū. Reikia šviesas jums, tik tai artimasius. Kur čia daužai savo mažinį? Aš žinau, kad liestu. Ne, bum, sienas. Varyk jau gal. Varom. Vienas. A, kur ta siena? 3 ten gale. Kur? Ai. Gale. Tiek reikia pajausti, gali rankinį stabinaudoti panašiai, ten viskas su to mašina, gali ten rankinį, ten, kaip sakau, bagžinė tavo atsidarius. Nesukiok, aš nematysiu sienas. Nežinai, kas įvys, va matosi jau sieną. Turi pajausti, kad stabdyti reikia. Bet ne. Šiuo stabdyti. Bet gerai. Nėra baisu. Dar gal žinau, dar nuvarysim miškį. Kiek pasakys 100 šiam? Jo. Gerai, dabar duok man. Tada, dar nesustoju. Galiu sustatyti kažkur čia, galiu sustatyti, būčiau sustojus. Gerai. Ne. Gerai. Gerai, ir tu? Gerai, dabar aš varau. Tai nuo sienos irgi. Taip. Ir mano mašina tikiuosi neatsitrenks. 2-0 kol kas, ar kaip? Jep. Tavo žinai, yra galingesnis už mano. Nežinau. Šoną neša. Dešinę. Čia turbūt dėl to, kad iš 9 rankų. Kiek buvo tavo 107 buvo? Jo, kažkai. Du vienas. Yes. Gerai, varam prie kitos užduoties. Taigi, sekanti užduotis bus įsibėgėti iki viso greičio ir trenkti sieną ir pažiūrėti, ar žmogus galėtų išgyventi tokį dalyką. Ne, manau. Na, gerai, pažiūrėsim. Pamėginsim sulėtintai. Mėginsim. Ir žinai, kas man gerai? Mano mašina lėčiau važiuoja. Bet tavo mano minusas, mano priekis trumpesnis. Jo. Tai... Tau laisvai gali žmogus mirti. Laisvai? Tu irgi. Jie, būčiau šiam 8 pasiekęs, jeigu nebūtų ratų priekinį. Slow motion! Come on! Nereikia tas slow motion, reikia lygia rezultatų. Jie, biškai reikia perkelt mašiną. O, nu, gerai. Nu, jie. Išgyventi, žiūrėk. Pava. Nu, aš nežinau. Kok nežinai? Gal, nežinau, kai tavo neišgyventų? Jeigu į tokią sieną trenktųsi, jo, turbūt išgyventų. Saugos ir žaivo viskas dar nenutrūkė. Manau, išgyventų. Nes žiūratai nepasiekia kojų. Gerai, bet vos išgyventų, jeigu tau kažkas geriau pavyks, tai tada jo, tai aišku, tu gausi taškus. Jeigu trenktumės į tavo paskubišką kamerą į dešinę. Ta, tai nereikia trenktis. Jo, bet jeigu trenktumės į šitą, tai tada garantuotai mirtum. Ar per vidurį su... Gal, jo, gal. Gerai, dabar aš patrauksiu mašiną.
Ups, nieko. Tai vis tiek šiandien strengsi. Gerai, imk. Dabar važiuoja... Vardenis. Taip. Tikiuosi visi girdi po vardenį, nes jis turbūt toliau nuo mikrofono yra. Aš viršaus. Vardenis. Gerai, užsimerk geriau už visą. Gerai, aš važiuoju užsimerkęs. Aš gal ne. Jo, gal ne, važiuoju užsimerkęs. Aš beveik visų važiavau, aš taip neteisingas žmonės. Juk su tavo posakį žymintas. Taip. Tad tau mažinam žinėjo? A, ne, pasirodė. Štau. Au. Oh. Wow. Kiek buvo tavo greitis? 178 maždaug. Aš buvau 178, bet mes susisukam. Aš žiūrėjau, graži statula. Ja, sakau, iš dažį biškai. Bet aš gyvendavau nuo žmogus. Žiūrėjau, dar gyvendavau netrojus. Tai čia net nepalistas tas į vidus, atrodo. Kaip manai? Manau, kad tau geriau pavyko. Jo, aš manau irgi. 2-2. Ir dabar paskutinė užduotis. Ne paskutinė, dar daug bus. Nu gerai, dar daug bus. O, žiūrėjau, dar mirksiu lemputę. O, tas gėda. Reikia akame prie sekančius užduoties. Tai tikrai nebus katapulto. Ne.